Trečio antro, spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia kipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Svarbu, neįjungęs. Labas vakaras, jūs galvojantis, kad čia po vieną jie tą laidą vis laik daro, tai aš nebeklausysiu, bet ši laida toks kaip... Kaip tiesiog kaip iš niekur tokia, žinai, 10 metų negerusi alkoholika čierką vėl pagauna. Ne, žinai, kaip kas, kaip toksai per ilgas kašio trenerio pliaukštelimas per užpakalį daug kur, tipo, nu, varyk dabar į aikštę ir tas 2 sekundes užlaiko, žinai. Nu, aš kitaip įsivaizduoju, aš sulyginu taip, kad yra, jau žmogus galvoja mest klausyt mūsų laidą, nes mes po vieną tik tai esam ir galvoja, viskas, jau pradėsiu normaliai dabar dirbti gyvenimą, viską, bet mes kaip ta vėl, kaip čierką, žinai, kaip tu įgrūdi žmogą, kuris vat negeria 10-20 metų susitvarkęs gyvenimą. Bet. Tai žino vieną, nieką neatsitiks. Turi tokį močinę žetoną, kur parašyta 2 metai ir šeima nupaišyta ant jo ir ten iškalta, kad tu esi... Jau anoniminių pirmininkų veikta. Taip, jau kitą konsultuoja žmogų ir sako, seniai, aš buvau satanistų kunigas ir kurvas vežiodavau po miestą, bet dabar, vat, pažiūrėk į mane, net išlindę marškiniai iš pomėgstinio, viską kaip turi būti. Ir jam čerka duoda tokią Vaidą ir Klajumą ir jis vėl sėda ant arklio. Lietuvos ir pasaulio žmonės, su jumis sveikinasi laida Vaidas ir Klajumas. Taip, lyg... Krienai grįžtantis ant žiaurį lievo maistą, kurį pasikabinai. Lygiai taip pat, gal biškį pagėdė, gal nepagėdė, pažiūrėsim. Vaidus ir Klajumas. Ir Vaidus ir Klajumas. Pagaliau ir Vaidus ir Klajumas grįžta tiesiai į Zip FM studiją. Tai jisai savo maisto nusižengimus apie su krienais? Aš dabar, kai sirgau, aš nieko realiai nesigabinau ir šiandien sugrįžau į virtuvės mitų gravėjus. Tai... Jūs sakot, kad bet kas gali gaminti maistą. Watch this. Let me prove you wrong. Manot neįmanoma košę sugadinti? Ir man košę su garštyčiam varai. Just how I remember it. Yummy onion, tell me. Žinai, kas atsimen, mes, man visi, aš vis laik su širdį... Galbiš pat telefonu. Su širdį džiaugsmu atsimenu šitą... Ta prie tavęs Asian. Aš galiu pasakyti, kaip iš tikrųjų tam vadinas. Asian pizza sushi fusion kur cepeko galiu nusipirkti. Tai vat aš čia man dabar labai patiko į grupsą, kur mes tavim esam pašėrino. Pages Facebook'o vadinasi, firminiai drabužiai. Šitas, tada fotkė jų yra Hugo Boss, tada jie įdėjo postą. Nu, kuriam, kol kas neatsilieka, firminiai drabužiai Hugo Boss. Kuriame tupi bičas dykumoji, laiko delne smėlį ir beria, žinai, kaip būna, kaip Dimos Bilan video, tokie, žinai. Ir šalia jo parašyta, prieš žaisdamas moterį visada pagalvo, kartai tada daro vyru. Žinai, vat, yra tokių bahūrų. Čia su bet kuo, tu bet kuo gyvenime, prieš pirkdamas liesą jogurtą, pagalvoju, kartu tave daro vyru. Ir aš irgi turiu dykumojau, tipo, ne! Šita, žinai, bet yra tikrai tokių bahūrų, nu va, kurie galvoja, kad va čia vat yra. Prieš pirkdamas universalą, pagalvoju. Nu, tipo, aš su belenko galiu šitą padaryti. Ne, bet jie, žinai, kur, tipo, niekada gyvenime nesu. Numetis nuorukos, nusispjovęs bažnyčiai ir pasakys moteriai keiksmažodžių. Žinai, tokie, kur galvoja, kad yra nu, aukštumai. Turi kažką pakomentuoti? Apie... visiškai ne mano realmas. Ne tavo realmas. Šitą pašnekėkim, kaip sekas tau vienam praeitą savaitę. Nes aš buvau įsijungęs, tai buvo Aš taip įvardinčiau. Aš supratau, kad aš vienintelis šviesos spindulys dar esu, kas laiką šitoj laidoj kažkiek link to, kad mes galim kažką ir gero pasakyti. O ta frazė, tu turi meni, kad labai piktai uždražiau. Nu, nes pas tavi ten buvo. Karoč, ventų, kam tu įdomus? Davai, važiuom toliau. Kad čia yra? Ai, čia reklama, ne? Karoč, apsišykės vaidutis. Ei, kar, paklaus. Aš nejuokinsiu jūsų čia. Aš jūsų čia nejuokinsiu, susirinko. 3 dienas tokias.
Aš vakar atėjau sveiki, bičiuliai, tai žiauriai gerą turą turėjom, ačiū Bartuševičiaus tėvam už šašlus, va, žiūrėjau krepšinį, pastavė, žinai, kaip kas tas kašis yra. Žinai, kaip mes kas esam mūsų klausytojom, kuriem, ta prasme, didžiulis big upas, nes mes po Kauno gigo... Aš vakar šnekėjau, sakiau. Laukiam, ta prasme, kur mum... Aš pirmą kartą esu susinepatoginęs, klausydamas, kaip žmogus pasakoja, patinka laida, ta prasme, mums žiauriai džiugu, bet kur aš nepratęs gyvenime tiek gerų dalykų girdėti šeilės, kur stoji šeilės žmonės ir sako, se, ačiū už pasirodymą ir ačiū už laidą, ačiū už pasirodymą, ačiū. Ir ten keišiausi dalykai, ten man padėjo vaiką priimti gimdymą lengviau, ten dar kažkas visokiausi, ten aš dabar repliam atviros aortos operaciją drąsiai galiu padaryti, nes ten, tai va, ką aš sakau, kad mes esam kaip, aš esu kaip tas pavojingasis tėvas, kur geria, bet dingsta, o tu esi kaip tas saugusis patėvis, kur visą laiką saugus, bet... kur hei, toksai, žinai, taip va. Kur ne vis mėgsta, bet, nu, taip va. Tai va, o šeštadienį man kažkas apsinuodijo, įtariu apsinuodijau, tai buvo... Labai... Aš vakar sakiau, kad, ta prasme, tu kai grįši, klajumas įgaus trečią prasme, tai nebebus radio laidų vedėjas, nebebus komiks, bus ir lyga kažkokia. Nes tai jeigu nueitum, popers pasibaigtų, kiek tau išrašytų dalykų, jeigu tu pas gydytą nueitum. Jo, nu ir buvo šakės absoliučias. Tai bigapas, kaip visada, Bartuševičiaus tėvas, Bartuševičiaus senior, turi ir šašlus geriausius Lietuvoj, ir greičiausiai nuvežo į Vilnių. Ten mes per akimirksnį, nes aš nežinau, kokia ten teleporta, ir ten man buvo karštinė prasidėjus, ir aš ten balsus girdžiu kažkokius. Bet labai greitai atvažiavom, tai žmogus manęs sutvarkė. Nu, super. Kaip, ką gero, kaip vakar dar neturi dar kažkokių įžvalgų? Mėginau filmą rekomenduoti vakar ir nežinau, neklausėjai, ar ne, kaip rekomendavau. Tai aš nežinau, ar tu vartys akis ar ne, bet rekomendavau filmą, jo, kuris yra Her. Taip. Ir aš nežinau, ar tau jis patinka ar ne. Her? Bet, jo. Ai, gal tu nematys šito, čia yra mano vienas mėgstamiausių visų laikų filmų. A ne? Taip. Tai žiūrėk, kaip pataikiu. Bet tu kaip išgirstam, kaip aš jį rekomendau. Karoči, žiūrėk. 2013 metai. Teodoriuks yra toks Teodoriuks. Jis myli kompą. Gal keisti jums skamba, gal jums keisti skamba. Bet dabar ir 2019 metai, tai jau beveik realybė yra. Gers filmus muzika Arcade Fire darė. Jeigu norit pamatyti šitą filmą ir viskas, tai daug nieko nepasakau. Bičias įsimylį kompą. Yeah. Bet čia geras labai filmas. Vienas geriausių visų laikų, ką aš esu matęs ekrane didžiajam. O vienas geriausių, ką dalykų girdėsite radijoje šiandien nebus, bet čia yra Vaida ir Klajumo laida. Tai labas vakaras, bičiuliai, čia Vaidas ir Klajumas pilnu sąstatu, pritvinkę smegmos. Nu, mažai mautėmės tikrai per paskutinės dienas. Tai žinok, jo, pazulupiai neprausti. Ką dar vaidu, tai galiu pasakyti. Aš noriu vėl vien staidą, mes tai šiandien galiu pasakyti. Nori pas mamą jau vėl kraustytis. Pas tavo mamą. O, taigi tik neseniai išsikraustyti. Labas vakaras, bičiuliai, čia Vaidas ir Klajumas, mūsų laidų įrašų klausykite ir rašė akivaizdžiai Vaidas ir Klajumas. Čia Arktinės beždžionės, Do I Wanna Know, ir tai nieko nėra bendro su juodo. Žinai, ko nesuprantu? Matematikos, fizikos ir kaip tavo santykiai iki šiol veikia. Gerai, atsiprašau, kad... per plačiai padavėjai Pradėjau. That's what she said. Šitą... per plačiai padavėjai? Ejo, šitą... ką reiš, per šonu, tipo, per plačiai padavėjai? Ne, tipo... ne, čia, jeigu per plačiai padavėjai, man duok, tai yra, kai kažkas bekina, kaip fūra, žinai, pip, kaip, yeah, kaip įsivaizduoji, tu turi tokį mega vėdarą, no, kur tau reikia, nu, tikiu, kad įsivaizduoji, nes mano matėjai, tai šitas yra, kad tau reikia lempučių ant šonų, pip, ir jinai, duok, čia ir davėts, čia ir davėts. Žiūrėk per kamerą, žiūrėk per kamerą. Žiūrėk, o tu, savo penį prasikišęs tarp kojų atgal, tipo, eini atbulas ir apsikabinęs, tai va, sėdinę gale ir žiūri, patrau galvą, nematau, pip, dai, duok, dai čia gali daiti ir eiti, žinot. Tai va, žinai, ko nesuprantu apart matematikos, savo santykių ir visų ten tų dalykų, kuriuos išvardinai ir kurių dar yra labai daug, šito shotgunai, kai yra, nu šitie Winchesteriai, bet ant jų dedama duslerka. Ar tai yra dalykas? Taip, aš dabar va žiūrėjau, karinis dalykas yra, tipo shotgunas, ir jis turi tokį ilgą, nu vat, tokį... Duslintuvą. Duslintuvą. Grinai, kad pritildyt.
O kam dar, kad eco-friendly labiau būtų? Filtruoja? Neįsivaizduoju, aš nesu matęs tokio dalyko. Ir šiaip, nu, tipo, aš su ginklais nelabai supažinau. Aš dabar Apex'o ginklų žinau, apie Apex'o ginklus galiu paštekėti, bet šiaip nežinau. Vis dar žaidi dabar tą žaidimą? Ką reiškia vis dar? Mes šnekėjom su tavim, kai sirgom, nu, tipo, nieko nenori, tu mirti. Neturiu meni, ar dar neatsibodo, čia nebuvo toks. Ne, vis dar žaidėjom. Šiandien buvau įsijungęs, sužaidžiau gal kokius 5 mačus, tai... Tai čia 12 valandų kokių, ne? Su mano žaidimo lygiu, kai atstrunka, aš išgyvenu nuo 3 iki 8 minučių dažniausiai, tai ne taip ir ilgai. Supratau. Tai vis, tai tik 5 mačai, tai čia labai nedaug, tai čia kaip tavo... Tai, nu, tipo, laiko nėra daug. Ai. Laid reik daryt, išgyvent reik, va, krienu pasitaisyt reik ir susidėjo tas laikas. Blema, kaip norėčiau, vat, pagėmint. Aš kaip buvau apsitrėdęs, norėjau, galvojau, va, tai va, pagaliau, pasibaigiau vakar darbus kokią 6 vakaro ir taip galvoju, atsisėsiu. Ir tuo metu atsisėdau, pradėjau gėminti ir susuko sprandą tiesiog. Ir negalėjau. Nes pasirodo, kas yra, aš tiek buvau nusilpęs, kas mano kūnas, kad aš kai žaidžiu, aš tik dabar pasitempiu. Vienas dalykas, o kitas, aš žiūriu, sutempiu sprandą. Aš susitempiu, nes mano protas, aš kažkokį turiu dalyką. Aš kai pradedu galvot, aš susitempiu taip labai. Ir aš sėdžiu, gėminu, ir aš sėdžiu, atsidariu ir sustalčiu į priekį, kur man reikia uždaryti ir seilės tik tai nuvalyti. Ir man taip sprandas skauda, man reikia kažką daryti. Man reikia, žinai ko, man reikia su kaklo įtvaru žaisti. Esi matęs kaip tie, kur negali valdyti nei kūno, nei nieko ir ten į burną įsideda pultelį tokį pip, ir spaudinėjo su liežuviu. Ir rimtai? Taip. Su liežuviu yra. Aš mačiau... Su liežuviu suka ratuką, o tada su dantim paspaudžia pelę į kairę, į dešinę ir žaidžia visokius klikerius. Ir prieš mums laimėtų, garantuoju. Tai aš kažkada tau pasakau apie tą savo kaimyną. Nu, bičiulė, aš jį pažįstu dar dabar. Kur belkūnės. Jo, kur, nu, belkūnės, tai tu atrodo, kad žmogus tiesiog pasi kaip obulis iškastas. Ne, kad čia vienas iš to, kad tipo, jeigu tu neturi alkūnės, tai tu rankas neturi automatiškai. Nu, tai, nu, fair enough, I guess. Nu, tipo... belkūnės ir žemiau. Taip, dabar tai tiesiog ranka gulė, ne, tipo... tai žodžiu, neturi rankos ir jisai mūsų visus daužydavo mortalikose visur. Tiesiog bičias rado būdą, kaip praktikuoti. Kaip iksą greičiau spaudžiu. Su mergom neužsiema laiko turi, žinai, sakau. Nes aš esu matęs vieną Twitch'ą bičią. Tai jisai pasidaro savo, gal pasakiau kažką, jis pasidaro kažkokius savo pultelius ir su jais žaidžia. Tai pavyzdžiui, Dark Souls, klausytai ko gero daug, kas žino, tai irgi, žinai, vienas iš sunkiausių žaidimų pasaulyje. Jisai visą tą perėjo su Guitar Hero gitarą. Mačiau bičą, kuris žaidė CS'ą su vairu. Žaidžia... Tai tipo, gali būti, kad tas pats bičas žaidė. Gazas 8, o man atrodo pipius šaudyt. Kažkas tokio. Nu, tai ten visokis bėgis. Jo, tas bėgis štie ir jis tipo, su jais čivaku šaudo ir visi rėkia, kad jis hakina. Jis ant tiek visus šaudo, kad hebra, tipo, tai va. Ja, žodžiu, vakar šnekėjau apie vienuolės nemažai ir buvo vienas iš dalykų, kad yra... Weed nuns vadinamos, kurios iš kanapė viską daro, tai sakau, jeigu pas mum tokios būtų, labai kitaip platkelę laužtų, žinai, per... Platkelės būtų susūrio milteliais biškiau padipintas. Pahimkintas. Ir dabar suradau 10 būdų, kaip yra saugomas plantacijos šitų dalykų, nes Amerikoje žiauriai didelis tai verslas yra, man atrodo, per metus ar 2 milijardai kažkas tokio tipo revenue jų yra. Žolės? Jo. Tai taip, nu, nes legalizuota. Visų, tipo, nu, visų produktų, nebūtinai tik tais kažkiem tais vartojimam, bet tipo ir virvės, ir visokios, ir panašiai. Nu, tipo, viskas. Ir šitie dalykai yra labai dabar gaudomi, negaudomi, ir yra gan keistų būdų, kaip juos saugoti. Pavyzdžiui, dabar padarė vos čia ne Elon Musk kažkie dalykai, tai robotai palei perimetrą važinėja ir vos ne su tais night vision'ai stebi ir jeigu kažkas priartėja vos ne su lazeriuku pažymi ir tau jau ir staigasi patai pareis. Apsijau mikro problemą savo proto viruso feiliam. Įsivaizduoju, vaiką eina, jebra, davai, pasivogiam, joint'ą pasidarysim ir jau tipo, airstrike confirmed. Yeah. Tokį drone strike'ą užsako, eik tu savo, kur... Va čia vat man visą laiką juokingiausias dalykas yra over... Žinai, kur per daug jėgos naudoja per paprastam dalyką, kur hebra turi kiaušinį praskelt šitam omletui, bet ištaško pilnu delnu į sieną, tada nugremžia. Ja. Kas keičiausia šitas 8-oj vietoj, 7-oj vietoj yra
Kaliausia, kuriai ginklas tiesiog įdėtas yra. Tai čia, tipo, labiau advanced technika negu robotas. Kaliausia, kuriai ginklas tiesiog įdėtas? Nu, tipo, hamake guli bičias, kuris, tipo, perrengtas tiesiog kaliaus kiepka uždėta ir ginklas jam įdėtas. Bet jis tikras bičias ar... Ne, čia, tipo, skirkau. O tai nepa... Žiūrėk, kas yra paprasčiau? Ar į savo lauką pastatyti kaliausia su kalašu netikra? Ar tiesiog bit, nors ne, gal bitš iš tikrųjų brangiau pasamdyti. Tikrai brangiau pasamdyti. Tikrai brangiau. Tik tiek, kad tu dar būtų geras feilas, jeigu tikrą ginklą įdedi ir tu bitšai, kuris prieina, tiesiog paduodi ginklą. Visus likusius Ozo burtininko personažus susamdyti. Lik žinė širdiniai kaliausiai. Ir jau kanėva su kirviu parbėga tau nunešt maušalą. Prieš robotą. Prieš robotą, nu. Lazerį numetinė. Nu, Bremeno muzikantai jau žiūrėk irgi su lasdom parbėga. O, žiūrėkit, kanopą pareina. Šeštoj vietoj juoda filmutė yra. Juoda filmutė? Čia, tipo, uždengi su juodu dalyku ir nieks nemato šitą dalyką. Tipo, savo visą plantaciją? Mhm. Senis, tai, palauk. Tai mes, tu eidi per, per lauką ir tiesiog toks... Juodai aptemta. Ne, toks man... didžiulis trešbegas uždėtas ir tu galvoji, ne, čia... mano akis neregistruoja juodą didžiulį objektą. Yeah, ko tikrai nepasakė Kim Kardashian tam video. Ejau! Okay. Ketvirtą vietą yra bičas, kuris kalėjime augina. Tipo... Nu, tipo, čia just visiškai... Nes man patinka, kad čia yra kaip kokie atsilikę Avengeriai. Pažiūrėk, kaip jis atrodo. Respekt. Atsilikę Avengeriai kažkokie, kur tipo, gerai, turim vienuolės. Gerai, ką turit bronziniam pakete apsaugot mūsų žolę? Galim pasiūlyt kaliausia. Bet žmogu, ar čia pravardė? Ne, tiesiog kaliausi šautuvu. Ką toliau, žvaira šūnė, o arba... Gerba, bet čia kuris kalėjimo savo tai. Ir just a guy, po to yra tiesiog just a guy. Po to vienas iš būdų, kaip paslėp dar gali savo plantacijos, deplantacijos, tai yra jas padaryti nacionalinėse parkuose, kas čia ir keista yra. Jau. Tipo, 40 iš 58 nacionalinių parkų buvo rastas nelegalios plantacijos Amerikoje. Nu, bet ten tie nacionaliniai parkai nėra kaip mūsų draustinis, kur tu permesi akmenį ir jau į kitą nacionalinį parką įmesi tenais. Bet jas yra saugomiausias vietas pasaulyje. Tiesa, bet, nu, eigulys, kol išsipagirios, kol nuo vieno galo nueisi iki kito, tu spėsi derlių nuimti. Okay, fair enough. Tada po to buvo rasta ir daro Hebra tuose bunkeriuose, kur slėptis nuo atominio ginklo. Ir paskutinis yra sugalvojo tipo su visokiais plėšliais gyvūnais. Kokiais gyvūnais? Plėšriais. Plėšriais gyvūnais. Yra... Bet tai koks yra plėšrus gyvūnas? Gyvatės. Gyvatės, krokodilai. Sunkiai suvaldomas dalykas atrodo gyvatės. Kažkoks toks... Nu, kur tu gyvatį išleidi ir kaip tau pačiam po tos susitvarkyti. Jo, einu palaisti, čia toks kaip, grįžti, bai, čia toks kaip uždegta aplinkui, žinai, nu, tipo, tu turi ir pats galėti, jei, aš suprantu, kad apsaugai, bet... 10 lokių va buvo kažkada. Va, again, mes vėl grįžtam prie to pačio, kur 10 lokių išdresiruoti, kad jie tau kiaušinį nutraukti yra sunkiau, negu vienas bičas normalus sušautuvai tiesiog sėdėtų ir viskas. Yeah, tai va tokias dalykas naudoja savo. Čia, jeigu dabar jau organizuojas pas mūsų vakarienę, ane, kad jūs pakviestų draugę, mano draugė organizuoja, kad jūs pakviestų pas mūsų. Ok, kiek? Labai sunkiai man šiandien su kalba. Man įdomu, ar mes turėsim... Tu kaip mama esi, žinai, kur ateina pas tą į kambarį ir... Nu, tai vaidai, ir intonacijų nepataikai, ir galvoji, ką tu sužinoji, ar tu įlindai. Kur čia? Gal tu įlindai į tą spintą, ar kas čia atsitiko, what, kas... Įsivaizduoji žmogų, kuris visą gyvenimą yra kurčias, bet apsimeta, kad nėra kurčias, bet tu gali išgirsti tik, kai intonacijos nepataikai, nes negirdi, kaip kalba. Labas. Kodėl pasai, kur čia žmogus latviškai išnekti, man pasakyk. Labas ir latviškai, ne? Nu, man tai latviškai skamba. Labas. Ne? Nu, nereik visų pirma. Žiauriai latviškai skamba. Visų pirma toną susitvarkom, tada su manim kalbam. Aš dabar, žinai, įstikinu, kad aš viens laidą galiu vesti, dabar išduok. Vaidžius pasileidžia. Taip, mum netgi parašė, kad Vaidas labai teisingai suvaldo mane, nes čia yra, va čia yra, žinai kaip, aš manau, kad yra per daug pavyzdžių, grupių ir duetų, kurie išsiskiria galvodami, kad yra geresni vieni už kitus. Yeah. Ir visiems atrodo, kad jūs būsit Destiny's Child atvejis ir abu jūs
jūs būsit Beyoncé's, kas nėra tiesa, bet ne, jūs greičiausiai būsit naujieji lietuviai ir tik vienas iš jūsų liks gyvas ir tai bus Kiguolis, kuris dabar apie skiepus kalbės iš rusiškų portalų kažkokiu, tai nu ta prasme, tai va. Turi gal kažką laidai? Gadu laidai. No. Šitą, pašnekėkime apie sportą, kadangi tu sportiškas žmogus pas mumis. Tik duok man. Žiaurikis tu būna miksų sporto, kur dabar mėgina sumaišyti visokios, kur, pavyzdžiui, tinklinis su futbolu, tenais esi matys, kur spardą per tą tinklą. Jo, bet aš... Kažkur Indonezijai dabar populiarėja labai šitas dalykas. Aš, bet toks man čia, man ten toks atrodo... Pavyzdžiui, aš atsimau kažkada per sporto televiziją, kažkuria gal prieš kokius 7 ar 5 metus rodydavo, tipo, amerikietišką futbolą sujungtą su kašiu, bet ant batutų šokiniai ir dėlioji. Yra, some things are not meant to be mixed, va taip jau yra, kažkas jau, kažkur jau yra dalykų tokių, nes aš irgi dirbau prie, nu ten, rašiau ten tokius postus kelis ir, pavyzdžiui, radau, kaip žmonės maistą bando gaminti, kaip nors inovatyviai. Mm. Ir visą laiką atsiranda tų žmonių, kurie ten svajotojai ir jie ten, aš sukursiu savo būdą kažkokį. Ir ten, pavyzdžiui, buvo vienas dizainas, kaip įkiša į tavo mašinos duslintuvą tokį aparatą, nu ne aparatą, matęs gal? Tap geras yra dar iš tų dalykų. Ir kepa burgerį viduje. Mm-hmm. Šituom, jis su išmetamaisiais dūmais, bet jie neliečia, bet kaitina metalą ir iškepa. Nu, yra, nu, tiesiog yra dalykų, kurie man not meant to be mixed. Kažkur tai gyvenime. Ir, nu, tai kaip ir sakiau, taip pat, jis mėgina visokių naujų sportų kurt ir dabar paskaičiau apie vieną, kuris Prancūzijoje iškilo ir, tipo, competitive sportas darosi toks dalykas, kaip kovas su lightsaberiais. Yra kaip dalykas dabar. 3 minutės ir tu daužaisi pagaliais. Bet čia tas, tai aš norėjau sakyti, kad pagaliai floru ar kuo ten ištepti ir tu tipo daužaisi. Čia tas pats kaip yra, žinau, kad yra kažkur kvidičas pasaulyje. Kvidičas tai čia yra Harry Potterio. Uh-huh. Tie visi. Ir jau neskait, tai viskas, kas vyk, tai yra tiesiog regbis ir tu šluotai įsikišęs tarp kojų. Ir jie bėgioja, bėgioja visi kaip prisišyki, nes jie laiką tos kelius suglaudė, nėra greičio jokio, nes tu turi laikyti kotą tarp kojų ir tu tiesiog lakstai su, nu aš nemoku apsakyti, nu ten... Nes aš ir galvau šitą dalyką, kad sakau, daug mėgina miksuotą, ne sportų, bet bent vieną sportą įvardinkim be e-sporto, ne? Nes geimas, tipo, kaip kiekvienas geimas vis naujas e-sportas, galiu sakyti, yra, kuris būtų prigijęs, kuris nėra išras prieš 100 metų. Nu, vat, blem. Nes, tipo, tu, jeigu tu didžiausius sportus paimsi, jie jau labai senai yra. Nu jo, nu gerai, ten senovės Mezopotamijoje atsirado šachmatai, nu bet tarkim BMX'ų dar nebuvo. Tai yra vietos dviratis, tobulėti. Nu, dviratis jau yra nu, aš tikiu, kad, senai. Nu, bet tikiu, ir dviračių lenktynės jau senai. Nu bet tikiu, kad Nabuchodonosaras dar nevažinėjo su dviračiu pas Aleksandrą Makedonietį. Tai žmonės dar laukuose dirbdavo, o ne drunk people doing things darydavo. Da, tada žmonės ką veik turėjo, o ne į telefonų sukišę galvą, žinai, sėdėdavo, akis varvindavo. Užkinis. Nu jo. Aš manau, kad yra vietos tobulėti, bet klasika yra klasika. Ir, nu, va, tie dalykai, nu, klasikinis sportas, jis, manau, mes klasikinis... Nu, nes, tipo, fulė, kaip pirmą kartą priputė tenais keulę žarną ir, sako, žies par, tai, galima atsirado, ne? Žinai, kas yra, kol mes, žinai, ko reikia? Reikia ne naujo sporto, kaip mes esam, o reikia žmogų patobulinti. Nu, rimtai, pagalvok. Kol mes neturim naujo būdo pajudinti daikto, tol mes nieko negalim padaryti naujo. Nes tu gali įspirt, mest su rankom, trenkti snukį, spirti galvą, sporte, mesti daiktą, kad jis smiktų į kitą daiktą, stumti daiktą ir sušluotam dročint, kad jisai greičiau lėčiau čiuoštų per ledą su čiainiku. Viskas jau yra padaryta. Mesti apvalų, diskinį daiktą, visus daiktus mesti gali. Žmogų reikia naujos dimensijos. Ir aš manau, kad žmogui sodinai mašiną. Tai tu turi lenktynės. Aš manau, kad kažkas turi būti su žmogum papildomai. Nu, ta prasme, kokie nors mechas. Nu, pavyzdžiui, aš manau, kad exoskeletiniai kažkokie nors ten, nežinau, bulių kautynės, kur, pavyzdžiui, pridėta mašino ir tu su exoskeletu, kas greičiau sunaikins, pavyzdžiui, estafetę su exoskeletu. kas mašinų daugiau sunaikins? Nu, taip, sounds amazing, kur tu turi, pavyzdžiui... Man versus car! Taip, ir tu turi su exoskeletu, jeigu yra jau tiek jėgos, suplėšit mašiną gabals. Nu, ta prasme, aš tai žiūrėčiau tokį dalyką. Čia būtų ne sportas, bet čia būtų kaip iškrovas priemonė, tipo... Kad ir. Rumas, nu, bet kažkas atsirastų, nes jeigu tu žmogui exoskeletuotas kitas trenksti, tu išsitaškysi toj skarbonkį.
bet kažkokį būdą atrasti, kaip patobulinti žmogų, jam kažką padaryti šustresnio, nes jau viskas, aš manau, kad čia žmogaus limitas, o ne kiek mes sportų dar galim sugalvoti. Mm-hmm. Nu tai čia kaip šitie Guinnesso rekordai, žinai, nu tipo, įsikišiu jų užpakalį stiklainį ir išpūsiu burbulų daugiausiai pasaulyje ir tai bus specialus rekordas. Yeah. Tai va, tai žiūrėjau, kaip registruojami yra tie rekordai. Tai tau kainuoja, man atrodo, $800. Kad tik tai... Kad Andrelis atvažiuotų? Jie net neatvažiuoja, bet kad jiems video galėtų man siūsti. Mm-hmm. O kad Andrelis atvažiuotų ir kad ten TV coverage gautum, tai ten iš viso yra... O jezu, siaubas. Va, triatlonas yra prigė... Nu tai va, čia kalba žmonės, bet čia jau sportų miksai tarpusavį, kur, nu... Jo. Aš manau, kad human capacity for sport yra viskas jau dar. Bet čia tai geras, sakai, kad tipo, kažkas bus su... Virtualia realybė. Va, virtualioj realybėj dalykai, bet kurių... Bet čia vėl gausis kaip e-sportas panašiai. Aš ką noriu pasakyti, Hebra, leiskit steroidų sportą. Davai, aš noriu, kad Hebra nebesislapstydami atsidarytų tokias fermas steru, kur galėtų išvesti geriausią rūšį, sukurti tokius mega halkus ir aš norėčiau matyti, kaip žmogus mano dar amžių galėtų ant namo užšokti be nieko. Ta prasme, tai čia yra kažkas tokio. Gerai, pagrojam reklamos, pagrojam vieną dainą ir einam su, ar porą dainų ir grįžtam su rekomendacijomis. Gerai, greitai uždėsiu kokį gabalą, tik tai, nu va, Karalių Leontievą. Jau Discordas jaučiu dega, ten jau daužo to kaip bežionės stalus, nes ne tą džinglą paleidom, nes yra Nes esu bandęs sekti kažkada, ar Hebra pastebė dalykus, tai pavyzdžiui, buvo kažkada 2 minutėm vėliau laida ir Hebra Orijų apkaltino kažkada. Čia tas visiškai klasikinis, kad Orijus rašo, tipo, Orijus vėl čia neįdėjo laidos kažkas tokį, išjunginėjo už vis. Jo, Hebra, matyt, čia kas čia, kur čia pasirodėme, kur jie čia dabar yra. Seka. Ką turi pasiūlyti šiandien? Gerai, turinio rekomendacija ir dažnai rekomenduojam visokius filmus, žaidimus ir palašiai. Bet šiandien parekomenduosiu Instagramo puslapį ir lietuvišką Instagramo puslapį, prie kurio galėsit sugrįžti vos ne kasdien, nes dabar kasdien kelia tenais dalykus. Ir čia nežinau, ar tik Vilniaus dalykas, bet man žiauriai jėkingas dalykas yra... Elektro? Jo, palašiai. Jis, šitas peidžas paduoda mano gyvenimui elektrą, aš tau taip galiu pasakyti. Ir šitas puslapis Instagramo vadinasi Zuokas Memes. O. Tas naujasis dalykas, nežinau, kiek pas kitus vaikšto, bet pas mane visą laiką išlenda tie Zuoko memai, kur pavyzdžiui, visą laiką kažkas, nu, tipo klasikinis memas, viršui parašytas kažkoks sakinys ir po to Zuoko nuotrauka ir po pačioj tekstas, kurį jis pasakė savo vlogę. Gal supažindinkim žmonės tai, kad Zuokas daro video blogus, kuriuose jis ten daro savo dalykus, mes niekaip nesikišom į politinę šitą dalyką, mes tiesiog sakom, kad tai vyksta ir yra labai jokingi memai, nes yra būtent palikti jo captionai ir Hebra daro labai jokingus memus. Nes pas jį surašyti visuose vloguose yra titrai ir žmogus tiesiog pasiema, nufotkina tą vietą, kažką viršui parašo ir visiškai pasikeičia, tipo esmė, kur, pavyzdžiui, ant to jo parašyta, va čia ir nėra geriausias pavyzdys, ir kas tą viršui tipo parašyta, kaip pas mamą ateina draugas ir tu įeini į kambarį, va čia ir nėra geriausias pavyzdys. Man tas patiko, kur buvo, kai tavo mama įeina netvarkytą kambarį ir Zuokas stovi su kažkokiu vyriškiu lazdynuose gal kokiuose, rodo į tokius konteinerius ir sako, kiek jau čia laiko taip. Tai rodo į tokį apšitą vietą. Tai va, labai... Žiauriai faini, kur, pavyzdžiui, oras +7, aš laikas ledų sezoną atidaryti, aš tipo Zuok su ledais stovi ir panašiai štie. Ir kasdien kelia šitus dalykus. Ir, nežinau, bent jau man labai jokinga ir fainiai, tai Instagramo puslapis Zuokas Memes. Jeigu nesusirasit, mūsų Discord'e to jau bus norodėlė į jį. O jeigu dar nesat Discord'e, Facebook'as, Vaidas ir Klaujumas ir numesim viską. Ok, kas buvo? Kokį garsą šau, žiauri garsai. Tai čia mūsų... aš tokiai šaudžiau savaitgalį. Jo, aš vakar šnekėjau, kad tu esi melodiškiausias bemėjas pasaulyje. Nes... Ne, tipo, aš sakiau, kiti tai būna, kai kiti žmonės vėmė, tai buvo tos toksai kaip per Family Guy buvo, kur visi išgėrė tų vimtančius, ir kuris paskutinis apsivems tą tortą galės suvalgyti. Tai pas tavi yra... Sulyginu su dviem dalykais, kurie man iš mano perspektyvos kitam kambarį girdėjęs, tai buvo
kažkoks, kaip pavyzdžiui, akordeonas, koks yra klasifikuojamas instrumentas, dumplinis instrumentas, ane? Ne, čia geras klausimas. Klavišinis dumplinis instrumentas. Nu. Ir tipo tokį nuo laiptų numestum, tai tipo tu gali girdėti melodiją, bet tau nėra labai tokia, žinai. O kitas buvo, kai pašarą mėtai žuvėm ir tokias pončkas padarai. Ir toks trys išglės. Pu, pu, pu. Ne, žinai, kaip palieki dviem savaitėm per ilgai puodas ir bos, ir turi išpilti klozetą, ir toks ir tu girdi bulvės, morkas krenta, žirniai, ir dar tada po to turi rankas tokias žirniuotas nusiplauti. Į kvaps atsto toksai pelėsis prikybės kampe. Turi šaldytuvę tą neatpažintą objektą bent vieną, kur nelieti puodas ir taip jau senai tu net nebežinai, kas ten yra, bet tu bėjai palies, nes ten jau pelėsis iš vidaus taip užsidėjęs, kuris užsilinęs yra tą puodą. Nes aš turiu tokius tris, kokius turėjęs savo gyvenime. Nu, yra tie tokie, kur klausiu butioko, kada išeisi iš namų, nes aš norėsiu tą tvarkyti reikalą. Aš esu kažkada įsigudrinęs, paskaičiau, vat paskutinį kartą skaitau mamų forumą, apar to, kad masturbacija užsimta yra, aš pasiėmiau, paskaičiau, tiesiog atsigėrė, pralaukiam. Nereaguosiu. Jeigu aš nesureaguosiu, jis tada negaus grįžtamojo ryšio ir kaip šūniui, jis tada nustos, jam interesas dings. Yeah. Nes aš žiūriu tavo akysi, baimės. Ieško ir nėra. Vaidutis tiesiog ramiai kolas atsigėrė ir atsisuko. Nu ir ką? Nu labai mandras jauties, čia taip pasakęs. Tai realis. Tai skaičiau, kad reikia užpilt actu tuos visus... Skrandį? Ne, šitą puodą tą. Nes pas man, aš būtų... Actas yra pardavinėjimas dalykas, ar jis receptų galėjo? Nes man gyvenime actas iki šiol nefiguravo niekad. O tai tu silkės nevalgės nieko? Ne. Pats gyvenime, tai tikrai ne. Pats, o tai kaip ne pats tu kažko esi valgis? Sakai, ir kitai laidai. Čia kitai laidai. After dark. Ne, nu, gali nusipirkt, aišku. Ir skaitau, vat kaip... Žiūrėk, kas iš to, aš turiu sriubos bliūdą, kuris yra pripuvęs ten belekiek. Nu, ir rušu. Ir aš... Actas išgraužė, tipo. Ir tipo, jis yra uždaryt su dangčiu, ir aš tiesiog ant dangčio pilu actą, ar ką reikalas yra. Taip, vaiduti, tu... Nes tu taip aiškinai man. Tai aš dar nepriejau prie puodo atidarimo. Supratai, tu anksčiau istoriją iššokai negu loginis pointas. Bet jau mes apipylėm puodą su actu. Tu apipylėjai puodą su actu. Aš jau eurą apie minusę sėdžiu su tavo patarimu. Tu išpylėjai mūsų actą, o aš dar net nespėjau prieit, kad puodą atidaryt, supranti. Bet jau sugebėjau už tą harmoniką numest na laiptų. Ir tai žodžiu. Ir atidarai puodą, obviously, supili actą. Ir kiek man atrodo, kad nepadeda nei kvapam niekam. Sen, nepadeda, yra ne ta žodis. Nepadeda yra dalykas, kai tu... nežinau. Kai tu sėdi mašinoj ir žmogus nežino, kur tu važiuoji ir tu gali tyli, tu nepadedi. Bet jeigu tu pasakai blogą ir nuvažiuoji nuo kalno su visais, su savo nurodymais, tai tu trukdai. Tai vat actas nuvažiuoja nuo kalno su tuo puodu prišiktu. Tai jisai, aš užpyliau ir kas gavosi, kad tas actas atlipo nuo puodo visas tas ir jisai tokį kvapą, tokį return the slack. Kai grybą paspirtų. Kaip per mumiją, žinai, kai atidaro 100 metų tą karstą ir tai buvo, kaip padavė per visus namus senim. Ta prasme, mes ne tai kad atstaišmė, mes tą puodą, jei, tokį per langą. Kokiu greičiu mes į 7 puodus susukom ir tas, kur tu neši tą puodą ir tave pykinti. Tokie va, išmetėm tą puodą, na, tokia va istorija būtų. Supratau. Tai sakau, aš norėjau pasakyti, kad arba aš kažką netaip darau, kas yra įmanoma, arba aš noriu pasakyti, davai tiesiog išsiplaukit laiko, nes actas nėra tas dalykas, kuris turėtų pelės atgremžti. Visiškai man neskamba actas kaip dalykas, kurį aš kada nors gyvenime turėčiau kažkur naudoti. O tai sušių negamini? Atsto reikia to? Ryžių atsto, jo. Nu, tai bet tai nėra ten tokiais kiekiais, kaip... Nes aš žinau tik atsto garinimą, kad tenais, tipo, bičiai, kas su folga, jo, jiems sako. Atstas kažkokį bad rap turi. Nes atstas yra toks dalykas. Atstą tu įsivaizduoji kokią... 5 ryto autobuso gale sėdinti dėdą gerinti. Su citriu. Va, ar rekomendavai? Ne, štekėjau dar. Dar tai galim palikti kitai rekomendacijai. Aš iš vis norėčiau šiaip pasikalbėti apie folklorą. Galėsim gal kitų šeimų pakalbėti? Nes ten yra labai gera. Aš galiu dabar dar naujieną vieną iššauti, jeigu noriu. Davai.
Kaip žinai, aš mėgstu labai vidurio rytus, artimuosius rytus, Iranas, Sudanas, Saudo Arabija, Dubajus yra mano visiškai arbats padėliai. Viską išvardinai tiesiog. O ne, nepataikiau tą geografinę platumą. Pataikysi tiesiog tokį, kur išmeti ir susigražini publiką. Taip, čia, mėgstu, bet tą mėgstu. Ir, žodžiu, vyko Bundeslygos rungtynės, tai yra Vokietijos futbolo lyga, labai garsi visame pasaulyje, labai stipri lyga. Ir žaidė dvi komandos, ir Iranas atsisakė jas transliuoti pas save. Okay. Spėk dėl kokios pražasties. Nes moteris komentuoja ar... Moteris buvo teisėja šitų rungtynių. Ir negali būti tokių dalykų, kaip moteris lakstančios su šortais, nes tai yra nepagarba ir neįmanoma taip. Iranas gano Iran. Nu, žinai. Visiškai. Tik aš dabar tipo ir galvau apie sprendimus šito dalyko. Taip. Nei vienu, nei kitu būdu nėra gerai. Nu, tipo, jie gali sakyti, nu, tai ir netransliuokit, bet tai jie, tipo, pajamas praranda, nes Iranas, ko gero, didelė valstybė yra ir ten futbolas irgi populiarus yra. Bet iš kitos pusės, ar vokiečiai nori, kad ninzą lakstytų tiesiog, žinai, ir teisėjautų. Tai girdėsi, kaip čiažą tokie su plaušim. Tai va, nežinau, kaip išspręsti tą problemą. Nes jinai buvo išrinkta viena geriausių 2018 metų, top 3 pateko. Man yra įdomu, ko... Kas ten yra tos kelios stipriausia tą tokį islamą laikantį kelios valstybės, nes yra silpnesnių, man atrodo, pavyzdžiui, koks nors, jeigu neklystu, Rytų Sudanas, labai atsiprašau už savo geografiją, bet kodėl aš taip sakau, nes šitas dalykas, pavyzdžiui, yra tasai aфиgenas klipas, kur teritorija, žinai, tasai gabalas, kur Kanų liūtų praeitų metų pirmą vietą laimėjo klipas, aфиgenas klipas, nerealus, kur bičias grįžta iš kalėjimo į musulmonišką valstybę, kas gali būti Rytų Sudanas, ir ten yra, jinai yra taip liberaliau musulmoniška valstybė. Žinai, ką aš tau galiu pasakyti, visos valstybės, kur gali nuvažiuoti viskas įskaičiuota, yra normalesnės už tas, kur negali viskas įskaičiuoti nuvažiuoti. Tiesa, ir ką aš noriu pasakyti apie patį islamą? Nes, nu, tipo, kad... Turkija ta pati yra islamiška, taip, musulmoniška taip, šalis. Bet, pavyzdžiui, va tenais, ir, pavyzdžiui, yra moterų su ten hidžabais, aš neskiriu burkų ir hidžabų, hidžabas, nu, žodžiu, vienas užsidengia plaukus, ne, kitos ne, jo, skirtingai užsidengia, ir vieni užsidengia, vieni meldžiasi, kiti nesimeldžia, ir tas toksai dalykas. Ir ką aš norėjau pasakyti, ar esi matęs, kaip atrodo... Lema, ar Iranas, ar Irakas gal? 70-ais metais. Jo. Kur žmonės... Kaip Miami's visiškai atrodo. Miami's, absoliučiai, moderniau už Lietuvą dabar. Ja. Kur žmonės pasirengia su kliošiais vaikšto. Paplūdimyje su nauja mašinam kolom jo. Bikiniai. Ja, įdomu būtų pasiskaityti, kur buvo tas lūžio taškas. Kur, tik vat, kai stipriaus... pradėjo islamo valstybė skverbtas ja, tada. Ja. Aš kažką biškį skaičiau, bet vėl bijau primėti čia mega vaidučio nu, ja. Faktą. Bet čia reikia, nu, čia reikia atsargiai, ne dėl to, kad kažką išėjus, bet kad dezinformacijos nepriskleista apie šitos dalykus. Bet šitas dalykas tikrai buvo ir jie nerodė šitų rungtynių dėl to, kad moteris teisėjavo. Nu, teisingai, žinai, sakau. Vaitojtis tiesiog. Tu baigsi! Nu, tu baigsi prie žmonių normaliai pabūt sekundį! Okay. Nu, ką ten norėjai pašnekėti? Apie Sun City Migos. Sun City Migos, tai yra Instagramo page'as. Dar vienas. Kuriame Vaidutis atrado visiškai savo dalyką. Tai pavyzdžiui, aš ten būna aprašytas koks nors dalykas, kažkoks prikolas, ir aš pavyzdžiui, gerai, žiūrėk, žinai ką, aš atsidarysiu ir aš tavęs paklausinėsiu dalykų, pavyzdžiui, no, tu man paipa, Sun City. Aš galiu pasakyti, nu tenais yra, kaip rekomendau, memai apie Zuoką, tai tenais yra memai apie Šiaulius. Ir pavyzdžiui, Klajumas, kai skaita kažką, jisai nesupranta, aš iš karto paskaitau ir žvengiu, dėl to, kad aš žinau šitas dalykas. Sun City Migos, turbūt vienas žodis turėtų būti. Mm-hmm. Va. Radau. Ir, pavyzdžiui, man yra dalykas citrius. Gali paaiškinti žmonėm, kas yra citrius. Nu, Vilniai citrių nelabai tokia yra. Gerai, citrius, ko gero, paprasčiausiai būtų kaip toksai bičas, kuris, žinai, yra mažesnos miestas, kuris laik miestą pamatys tokį bičą, bet niekad babkių neturi. Tai va toksai, kad... Niekada babkių neturi, tai niekada, citrius? Niekada pinigų neturi ir vis laik mėgina nuo kitų nutrešinėti, arba jeigu pamato, kad tu ne iš to miestas, tai labai naglas toks būna, žinai, tai čia toks citrius. O okay. kur vietiniai, tai va, eik, ten per kiepką daužo, žinai, o ant kitų jau toksai citrius raunas. Okay. Mačiau kitą memą, kur parodytas memas, kai sako, kai tu ten
kas jeigu tu atvarytum prie rojaus vartų, bet tau Dievas pasako, varyk gyventi Panevėžį. Nu tai čia tas rival yra. Nes, nu, Panevėžys tai iš Šiaulių perspektyvos tylėjus miestas yra. Supratau. O įdomu, o Panevėžys atgal iš Šiaulius heitina, ar Panevėžiokam ten? Ne, Panevėžys jaučiu antro Radviliškis. Bet tai kad jie kažkaip toli labai, ne? Ne, netoli. Panevėžys nuo Radviliškio netoli? Ne labai. Nes Radviliškis prie Šiaulių. Koks spam kilo iki Radviliškio. Tai bet nu, čia, tipo, šitas peidžas yra visiškai tas dalykas, kur yra trys kertiniai akmenys. Auksinis berniukas, Maksas ir tipo Kazinkė. Ir tu turi memus apie Šiaulius, daugiau niekada reikia visiškai. Na, kaip aš ne... Sansitimigos, nu, tai čia Instagramas. O, va, radau. nu gerai, čia gausis tada šitą alkoholio reklamą, tai negaliu sakyti šito, nes... Kai atsineši kažką? Ne, kai tau lieka 30 eurų išgyvent per mėnesį ir parodyti žmogus burgerį, tai buvo ir ant to burgerio užrašytas alkoholio pavadinimas. Bet tas alkoholis yra kur reperiai visi geria. Yeah. Jisai rimuoja su Genesis. Yra, čia yra kažkoks Šiaulių dalykas labai. Nebent dabar. Matai, yra tas dalykas, kad aš dar biškį atsilikęs. Kad ir kaip nejudėtų Šiauliai kaip miestas į priekį, per 10 metų jie kažkiek pajuda į priekį, nes aš ten 10 metų nebesu Resident Evil. Bet kai kurie dalykai nesikeičia. Pavyzdžiui, aš kažkada tau skau, jeigu mano visi followeriai už mani pabalsuotų, aš būčiau meras Šiaulių. Jį protek, jį atak, jį išpagat. Nu, nuostabus peidžas. Pavyzdžiui, žiūrėk, Šiaulių, tai aš tau Šiaulių galiu daug referencijų sakyti. Kas Vilniaus yra tokie be Naujininkų? Apie ką memus gali be Zuoko ir Naujininko Vilniui daryti? O ne, veganai. Čia net nėra tokia dalyka, net nepaminimo. Lenkų kortą jau išžaista, played out jau. Jau paskutinis 25 metus. Jo, jau viskas išplayed out, ne. Geras klausimas. Nu... Būdavo žalio tilto skulptūros, bet irgi nebėra. Aš galvoju... Nu, Vilniuje yra ir ryškesnių dalykų, žinai. Nu, tai man papasakyk. Aš tą prasme, aš tau padėdu. Aš galvoju, kas yra, nes aš galvoju, kaip galima užvaryti ant Vilniaus, kaip dar nėra užvaryti, ar, pavyzdžiui, ko tu nežinotų. Apart, kaip yra visus tais vadina portugalais, neįsivaizduoju dėl ko. Mhm. Šitie lenkizmas, rusizmas, kad mes esam slavų tautų katilas. Ir aš neįsivaizduoju, negaliu atsakyti, blema, žiūrėkit, matot, aš stringu, davai jūs mums į Facebooką, Vaidas ir Klaimus arba Discordą, parašykit kažką įdomesnio negu Zuokas arba Dredas, tipo, dėl ko galima kas Vilniaus Vilniui, užtum. Vilniui banglas buvo didelis dalykas. Banglas? Banglai, tokie ilgais plaukai žmonės būdavo banglai. Pankai Šiauliuose. Tai jūs pasis pankai? Kur mes šnekėjom, netgi šį savaitgį, kai jau be tavęs važiavom turė, tai tipo, aš su to Henry Mač šnekėjau, sakau, bet tai, tu Vilniui hipsteris esi. Šiaulios punks būtum. Tai va labai fine line yra tarp šito dalyko. Nes jis turi nuose auskarą, viskas tu punks esi. Jo, bet visas treningais apsirengis. Visas treningais, nes dabar yra sunku identifikuoti, kai buvo ar tai bomžas, ar tai hipsteris. Tai dabar yra ar tu marozas, ar tu hipsteris. Kur sėdi čiuvakas visas apsirengęs treningo, bet matai mažą auskariuką nosyje. Ai, supratau, viskas gerai. Dabar, aišku, lengviausia identifikuoti ar marozas, ar hipsteris, ar tipo kietas klubo ar kietas klubo kablys lankytojas. Tai yra bliuduko apsikirpę dažnai jie būna, arba kažką ironiško ant savo. Prūnį tok funny. Jo, kažką ironiškai turi daryti, tai labai negraž, labai šlykštus kėdai, pavyzdžiui, kokie nors būna. Esi matys, kur tokie mega dideli ir mega spalvoti, kur dabar 80s grįžo atgal. Tai... Jo, ir šitie tipo fanny packai labai Viskas už, suprant, vat man yra, kodėl aš pykstu ant šito dalyko, už viską, ką aš gaudavau į snukį mokykloj. Dabar yra kieta, visi vaikšto apsikirpę bliudukais su fanny packais, su kėdais spalvotai, seni, mane, tu neįsivaizduoji, mane mokytojai daužydavo. Gimiau nei per anksti, nei per vėlai. Mane mokytojas daugindavo, tai kad aš apsirengęs, kreidai galvo. Reik da kreidaus atnešti. Turėdavot kokį nors legendinį mokytoją, kur, pavyzdžiui, gerdavo klasėje, dar ką nors. Pas mum legendinis būdo, kuris negerdavo. Vienaragis classic vadinamas. Classic comedy. Nes mes turėjom tokį istorijos mokytą, kuris pedalą atsineždavo vadinamai dviratinį tokį. Kur... Iš kaklaraščio eina tas šiaudelis. Ne, seniai, iš kaklaraščio tai būtų prezumcija, kad jisai slepia.
tai ką jisai daro, ir jam nėra pohui, ką jisai daro. O šitas, o jis tiesiog ateidavo ir jis kažkada po stalu tiesiog, taip girdim, žinai? Ne, kliuk, o toks da, šviežios bunkį, tas toks, kur... Alkūnė padaužė. Dubelį neišleidžia su alkūnė dar. Ne, tas girdis, kur tuos, kai suki propkė ir tokie klik, pirmieji tokie nulūšta špenčpeliukai. Mes darydavom lažybas, tipo, kiek yra kūno kultūros mokytas išgėręs, iš to iškelintą kartą pataikydavo salę atrakinti to raktų vien. O tai... Man patinka, kur žmonės tokius dalykus kaip spinų atrakinimas arba kišimas į rozetę kažko iš toliai įsibėgėjo. Yra labai paprasta... yra paprasta. Gali priglausti ir brauk žemyn ir kris daiktas, kad ir ką tu čia gali, kad ir kokią paralelį išvesti dalykus. Bet, nu, ne, Hebra būtinai turi užsimoti kaip disko metikas tokį ir aš pasitikiu savo jėgom šiuo atveju. Esi matys, kad keičiaus klausimas bus, esi matys, kad nors gyvenime, kad žmogus panaudotų tą triuką, kad geriau spindulė eina kaip per galvą paspaudė. Taip. Ir aš žinau, kad... Nes man dabar durniausias vaizdas gyvenime, kur virš vaikštų po mašinų aikštelį ir galvą pultelį savo taikas paudinėjo tiesiog. Nes aš, kiek žinau, tai yra tiesa. Ko gero. Nes tavo skyšiai, tavo galva amplifaina su skyšiu, tai tas pats, techniškai tas turėtų taip pat gerai veikti, tu važiuos laikas vandenį turėtų, tai gali laikiuką iškelt. Piu, tai va ir per jį. Bet gal stiklas atmuša. Pom. Citriaus logika, žinai. Jazz Gliding dainos yra labiausiai nedėkingos dainuot girtam, nes ten visokios aukštus. Kai mėgsti šitą dainą. Man atrodo, kad šitą buvo festivalį. Jo, buvo ir labai gerai dainavo. Žodžiu, paskutiniai taškai ant į sudėdami šitoj mūsų laidoj, tai yra netikras naujienas, kai mes iškapsame iš interneto kažkokius dalykus, kurie iš tikrųjų pasirodo nėra tikri, ir mes kartais paaiškinam, šiandien nepaaiškinsiu, dėl ko netikri, nes tikrai šitą širšių avilį nelysiu. Taip. Tai, žodžiu, šiandien šia tokia naujiena, kad mokslininkai išsiaiškino, kad visas intelektas žmogaus gyvenime yra paveldimas tik iš motinos ir tipo bičas realiai nieko nėra. Tam. Ir puikus pavyzdys to yra ir klajumas ir aš, kad mes iš mamų tikrai intelekto nepaveldėjom. Jo, ne. Nes tikrai geresniais dalykais užsiminėtume gyvenime. Ko gero apylygiai yra, nes tikrai atsiras dabar kokia nors pana, kur šiaip aš to žavaus, na, jis Massachusetts'o universitete ir tipo aš tenais genologijos karpiau pati tos DNR ir išsiaišinau, kad nu, aš tikrai nežinau, kaip yra paveldima, bet tikrai nėra, kad vienas, tipo, visą intelektą su didžiąją E paduodu, kits nieko nepaduodu. Nu jo, ko gero. Nu, aš paskutiniu metu labai daug tiesiog taip jau nutiko, kad tas YouTube'o playlistas įsijungi ir jo neperjungiau, žiūri daug klausiau apie intelektą ir ar žmogus, pavyzdžiui, gali, būdamas debilas, pasidaryt gudrus, tai trumpas atsakymas ne. Širmtai, taip, neįmanoma. Nu, jeigu tu esi jau gimęs durnas, tu nepasidarysi... Bet tai durnumas, taip pat, tavo IQ nepakils, tu gali kelis taškus. Tu durnas esi nesvairuot nemokę. Ne, aš kalbu apie durnumą, tavo IQ gali būti labai žemas, tai tu esi durnesnis už to, kurio aukštas. Bet nu, čia, pavyzdžiui, tai yra kriterijus, bet tu gali pasidaryti durnesnis, pavyzdžiui. Bet, pavyzdžiui, tarkim, muzikoje IQ nereikia, kad tu genijus reikia. Būtum. Aš nemanau. Kūryba equals... Man atrodo, yra tam tikras instrumentas, tipo, ne instrumentas, tam tikras dalykas, kurį trenki kitą dalyką ir išgauni tam tikrą garsą, kuris gali būti genialus. Yra žmonių, kurie ten instinktyviai kažką yra padarę, bet taip jau yra, kad didžioji dalis žmonių, kurie yra genijai muzikoj, jų galva dirba geriau už mūsų visų, tiesiog jinai dirba tas IQ, nu, IQ jis gali, nu, ta prasme, pagauna ir padaro. Nu, ten, žodžiu, labai gili tema, aš čia nenoriu įsibėgėti. Yeah, bet tu gali pasidaryti debilesnis, pavyzdžiui. Nes, pavyzdžiui, tipo, tikrai yra, pažiūrėk, rašytojai visus protiniam negaliom kažkiom buvo tenais. Visi nuo meningitom yra arba protiniam negaliom, kiek aš skaičiau mokyklai. Jo, didelė, bet jie, nu, tipo, pavyzdžiui, tu gali turėti aukštą IQ ir būti autistas, pavyzdžiui. Tai nėra, tu nesi debilas, tu tiesiog esi antisocialus. Nes esi normali bobo ir eini aus. Tai va, bet kūrybai, humoro jausmui ir dar keliam dalykam reikalingas bent jau minimalus kiekis IQ. Tu negali būti absoliutus debilas, pavyzdžiui, būti jokingas. Na, aš nešneku apie absoliučius, bet tipo, tikrai yra kažkur ta linija, kur jeigu tu kažkiek nukvakėsis, tau ir komedijai padės, bet ir muzikai padės, nes tu išrasi kitą gairę kažkokiai išeis. Nu jo, bet čia, žodžiu, sakau,
kūryba, žiauriai yra įdomu, žiauriai įdomios paskaitas klausiau, tai ten kalbėjo žmogus, neuroscientistas aiškino, sako, this is this, yra va tokie va tyrimai padaryti ir va tokie skaičiai darykit su jais, ką jūs norit. Ko. Ir ten visi irgi, bet šiaip tai žinai, čia yra daugiau dvasios, nu tai gerai, darykit, nu bet hebra, nu va toks dalykas. Duok man chlapučiką, kuris dvasią matuotų ir tą sutarsi, va ne. Jo. Gerai, nebelyskim šitą vėlį, užteks. Pagaliau praėjo dar vieną Vaido ir Klajumo laidą. Su abiemomis susitinkam rytoj nuo 19 valandos, o dabar sakom jum čiau. Iki mūsų laidų įrašą YouTube ir Mixcloud'e įrašą Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas.